Labą dieną, Delfi TV žiūrovai, su jumis sveikinamės iš Raseinių. Čia prasideda trečiosios Lietuvos tinklinio pusfinalio rungtynės, kuriuose susitinka Raseinių Norvelita, aikštės šeimininkai ir jų galingi bei tituluoti varžovai iš Vilniaus Flamingo Voliai. Tinklininkai, kurie visoje šioje serijoje kol kas pirmauja rezultatų 2-0 ir jeigu preliminariai žvelgtumėm į tas pirmasis dvejas šių ekipų tarpusavio rungtynės, na, neturėjo didesnių šansų Raseinių komandos žaidėjai pakovoti dėl pergalių per pirmuosius du susitikimus. Taip, vieną setą Raseiniams pavyko laimėti, pavyko jiems laimėti antrosios tarpusavio rungtynės ir tuomet po dviejų setų rezultatas buvo lygus 1-1. Tačiau ir tuomet Vilniaus Flamingo Voliai ekipa sugebėjo vis tik atsitiesti ir iškovoti pergalę rezultatų 3-1. Taigi net nebijojo, jog vilniečiai čia atvyko tik su viena mintimi, užbaigti kuo greičiau šią pusfinalio seriją ir tiesiausiu keliu prasibrauti į Lietuvos tinklinio lygos finalą, kur labai realu, jog teks kautis su Šiaulių LG Master Idea tinklininkais, komanda, kuri šiuo metu taipogi žaidžia trečiąsią savo pusfinalio rungtynę su Kelmės Atovio. Komanda ir po dviejų setų pirmavo rezultatų 2-0. Šiauliečiai pasižiūrėsim vėliau, kaipgi baigėsi rungtynės ten. Čia tuo tarpu sėkmingiau susitikimą pradeda svečiai iš sostinės, jie veržiasi į priekį 3-1, galingas smūgis dabar, tačiau už aikštės ribų ir taškas Raseinių Norvelitai. 2-3. Žvelgiant iš Raseinių komandos perspektyvų. Ir padavimas, kurį dabar atlieka raseiniškai, gerai priima kamuolį vilniečiai. Blokas jų smūgiui. Užsitęsusi ataka, pasibaiginti dar vienu Norvelitos tašku. Štai taip. Greitai naikina varžovų susikurtą pranašumą Raseinių tinklininkai. 3-0 rungtynės buvo pradėję Vilniaus Flamingo Voliai tinklininkai, tačiau dabar rezultatas jau lygus 3-3 ir čia vėl visai neblogai gynyboje žaidžia Raseiniai, tiesa, ir Vilniaus Flamingo Voliai libero puikiai
nuskaito šią situaciją ir galiausiai Vilniečiai vėl veržiasi į priekį. 4-3. Taip, vis dėlto Norvelitai įrašomas šis taškas. Ne, klaida. Klaida buvo švieslentėje, viskas vyko pagal taisyklės ir 3-3. Padavimas priklauso aikštės šeimininkams. Čia dabar jau viskas aiškiai ir be didesnių klausimų. 16-asis Flamingo voliai numeris Artur Vasiliev. Pelno tašką savo komandą ir vėl dabar jau tikrai išvedo į priekį Flamingo voliai tinklininkus. Jeigu vėl grįžtumėm mintimis į tas antrasis rungtynės Vilniuje, kurias 3-1 rezultatų laimėjo Vilniaus komanda rezultatyviausiai. Tuomet sostinės tinklinio klube žaidė 17 taškų pelnęs Artūras Vincelovičius, 13 pridėjo Artūras Vasilievas, 11 Daumantas Katinas, 10 Jonas Rakickas. Norvelitos ekipoje išsiskyrė rezultatyvumu 11 pelnęs Audrius Knašas, 9 pridėjo Aurimas Mazūras. Na ir po tų rungtynių Vilniaus komandos vyriausias treneris nebuvo visai patenkintas savo auklėtinių žaidimų. Kalbėjo apie tai, jog turėjo problemų tiek priimdami kamolius po varžovų smūgių. Vilniečiai tiek turėjo problemų ir su savaisiais padavimais šios poros favoritų ir nekalbėjo apie tai, jog reikės taisyti šias problemas Vilniečiams prieš atsakomąsias rungtynės. O dabar koks įspūdingas blokas, po kurio vėl taškas Raseiniams. Lukas Každalis čia puikiai darbuojasi prie tinklo. Atsiprašau, Aurimas Mazūras. Taip, jis šioje situacijoje blokuoja varžovo smūgį. Taškas Raseiniams. O čia gerai. Kamuolį priima 7-asis numeris Audrius Knašas ir kol kas visai neblogai. Norvelitai sekasi priešintis savo varžovams iš sostinės, kurie vėl minimalių skirtumų veržiasi į priekį. Rezultatas 6-5. Reguliariajame sezone, kaip daugelis turbūt jau ir žinote, nerungtyniavo Lietuvos tinklinio lygoje Vilniaus komanda. Jie grūmėsi Baltijos pirmenybėse. Ir ten reguliariajame sezone Vilniečiai užėmė 4-ąją vietą. Daug kas tikėjosi, jog pateks galbūt šį ekipą ir į finalinio ketvirto varžybas ir grumsis dėl prizinių vietų, tačiau nesėkmingai susiklostė ketvirtfinalio etapą su Rakverės tinklininkais. Na, o Norvelita panašu, jog užsivedusi, dabar veržiasi į priekį ir vėlgi Aurimas Samazuras. Neblogą padavimą turintis tinklininkas atlieka jį. Flamingo voliai tvarkosi su šiomis užduotimis ir lygina rezultatą 7-7. Taigi nepabaigiau minties apie tai, kaip sekėsi Baltijos lygoje Vilniečiams. Ketvirtfinalyje susidūrė su Rakverės tinklinio komanda. Vilniaus klubas turėjo pripažinti pastarosios pranašumas ar 2-0, nors turėjo netgi ir namų pranašumas sostinės tinklininkai, tačiau Rakverės ekipa buvo stipresnė. Na ir įdomu tai, jog vos 5 reguliariajame sezone likę Rakverės klubo tinklininkai vėliau sugebėjo ne tik kad laimėti pusfinalį, jie sugebėjo triumfuoti ir didžiajame finale ir tapti Baltijos lygos čempionais. Libero Vilniaus komandos puikiai dabar susitvarko su jiem skirtų smūgio. Čia 16-asis Vilniaus kolegijos Flamingo voliai numeris Artūras Vasilievas jau ne pirmą kartą taip stipriai siunčia kamuolį į varžovo aikštės pusę, jog tiesiog
atšokęs. Nuo varžovų jis palieka aikštę. Gerai, dabar arti tinklo. Trečioje zonoje žaidžia Vilniečiai ir jie didina savo pranašumą dabar iki trijų. O minutės per trukėlės panašu, jog prašo Rosenio Norvelitos vyriausias treneris. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Wow! Išmanioji Mezon televizija su 37 kanalais tik 1 euras per mėnesį. Įsigijant su internetu už 17,90 eurų per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Grįžtame į aikštę, kur vėl šiek tiek perėmė iniciatyvą Vilniaus Flamingo voliai, keletas jų sėkmingų epizodų, ypatingai žaidžiant prie tinklo ir dabar jie jau turi 3 taškų pranašumą pirmajame sete ir dar vienas taškas jiems nesusitvarko. Čia dabar jau Norvelitos tinklininkai klysta. Audrius Knašas, dar vienas taškas Vilniečiams. Padavimas, kurį atlieka Vasilievas, na ir vėl labai viską preciziškai daro jis. Gražiai, kabinamas kamuolys virš tinklo. Šioje situacijoje Jonui Rakickui ir Jonas Rakickas. Tiesiog kaip Vinį. Kala tašką dar vieną savo komandai. 12-7 ir toliau. Augantis Vilniečių pranašumas čia jau ir klaida, vis tik lysta, dabar jau paduodami kamuolį Vilniečiai. Ir apie tas klaidas, kaip ir minėjau, jau kalbėjo gana nemažai. Šios ekipos vyriausiasis treneris, puikiai suprasdamas, jog net ir pavyks perkopti Raseinių Norvelitos barjerą pusfinalėje. Finale lauks kur kas rimtesnis varžovas ir su Šiaulių Elga Master idėja tinklininkais bus žaisti labai sunku, tai komanda, kuri taipogi užsigrūdino šiame sezone rungtyniaudama Baltijos lygoje. Taip, šiauliečiai ten nedemonstravo tokių gerų rezultatų kaip Vilniaus komanda, tačiau vėlgi, pastaruoju metu žaidžia Šiaulių klubas tikrai neblogai ir vien tai, jog panašu, jog sausai serija prieš Kelmės tinklinio komandą laimi. Šiauliečiai rezultatų 3-0 pasako apie šios komandos sportinę formą gana daug. Čia tuo tarpu 13-9 kamuolys buvo. Vilniaus Flamingo voliai tinklininkų rankose, o dabar jis jau tiesiog siunčiamas į varžovo aikštės pusę ir dar vienas taškas vilniečiams. Rakickas atliko šį planerį. Kaip dabar pasiaukojančiai puikiai rungtyniauja vėl Artūras Vasilievas. Na gerai, labai gerai pradėjo šios rungtynės Vasilievas, o dar įspūdingiau. Žaidžia ir Domantas Katinas, o blokuodamas trečioje zonoje varžovo puolamą į smūgį ir dar vienas. Tiesa, ta ne, vis dėlto nuo pačio Vilniaus komandos tinklinko kamuolys palieka aikštę, taigi taškas Norvelitai ir dabar jau jų padavimas. Bet kokio atveju tas blokas, kurį atliko praėjusiame epizode Katinas, buvo visai neblogas, tiesa pritruko. Jam šiek tiek tikslumo, kaip ir pritrūksta dabar jau Norvelitos komandai. 15-10 atitrūko. Šiek tiek atitrūko nuo savo varžovų Vilniečiai. Dmitros Lominas, jis atliko šį padavimą ir vėl nesusitvarko gynyboje su prieimimu Raseinių tinklinio
komandos žaidėjai. Dar viena klaida priimant kamuolį ir 16:10 bei minutės pertraukėlė čia Raseinėse. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Wow! Išmanioji Mezon televizija su 37 kanalais tik vienas euras per mėnesį. Įsigijant su internetu už 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Na, užmečiokį, kasgi dabar dedasi rungtynėse Kelmėje, atsiprašau, ne Šiauliuose, vyksta šiose trečiosios rungtynės ir ten pavyko trečiąjį setą laimėti šeimininkams kelmiškiams, taigi jie sumažino atsilikimą tose rungtynėse setais rezultatų 2-1, tačiau ketvirtajame sete vėl. Kiek arčiau savo tikslo yra šiauliečiai, jie pirmauja 19-16, pažiūrėsime, kaipgi baigsis su rungtynės ten, čia to tarpu 16-11. Flamingo voliai, 5 taškų pranašumas ir savai padavimą. Dabar atlieka Raseinių Norvelita. Ir teisėjo sprendimas nepalankus dabar šeimininkams. Klysta, vėl klysta. Norvelita ir jau 6 taškai skiria komandą 17-11. Dar labiau komplikuojasi šeimininkų padėtis šiame pirmajame rungtynių sete. Vincelovičiaus atliktas padavimas čia už aikštės ribų. Be abejo skrėja kamuolys netikslus smūgis, kurio autorius buvo Lukas Aurimas Mazūras. Keitimas dabar Raseinių komandoje. Pasirodo. Aikštė 11-asis numeris Tadas Rasiukas keičia jis Alginaučių. Bando ieškoti Norvelitos vyriausiasis treneris to optimalaus 6-to aikštėje. Galbūt šis pokytis įneš kiek šviežumo Norvelito žaidime ypatingai. Daug klaidų, sakyčiau, daro Raseinį žaisdami prie tinklo. Dabar vėl nesugeba sėkmingai priimti šio smūgio ir Flamingo voliai jau labai. Arti pergalės pirmajame sete 19-11 jie turi 8 taškų pranašumą. Dar vienas Vincelovičiaus padavimas. Ir dar vienas taškas Flamingo voliai. Nepanašu, jog šiame sete dar sugebėtų atsitiesti šeimininkai. Na, vėlgi, kalbant objektyviai, kalbant realistiškai, Norvelita sunkiai gali pasipriešinti galingam Vilniaus klubui šioje pusfinalio serijoje ir na, prieš prasidedant šiam pusfinaliui visi daugiau mažiau suprato, jog Vilniaus tinklinio klubas tikrai turėtų keliauti į finalą. Raseinių ekipai kova dėl trečiosios vietos tikrai bus visai neblogas sezono pasiekimas, jo labiau, kad atsiminkime, net ir patekimas į pusfinalį. Šiai komandai nebuvo labai lengvas jau pirmajame atkrintamųjų varžybų etape su Kauno Marito tinklininkais turėjo problemų. Raseiniškai tik auksinio seto pagalba sugebėjo nugalėti jie savo varžovus iš Kauno. Taip, ketvirtfinalyje vėliau su Marijampolės Sūduvos tinklininkais susidorota buvo gana nesunkiai. Tačiau tai vėlgi. O buvo didelis pasiekimas Raseinių komandai, dabar vėl klaida visiškai lygioje vietoje, 21-12 priekyje Flamingo voliai. 9 taškų pranašumas, kuri turi dabartiniai Lietuvos tinklinio lygos čempionai. Čia vėlgi netikslus smūgis, kurį atlieka Remigijus Vitkus. Nuo tinklo kamuolys galiausiai palieka aikštę ir paskutinis jis buvo lietas būtent Remigijus. Iki 2 ženklio. Taškų skirtumo išauga dabar jau Vilniečių persvara. Čia dabar jau klysta.
Dabar jau klysta atlikdami savai smūgį Vilniečiai 22-13. Galimybė Aurimui Mazurui dabar atlikti savai padavimą. Dar sulaukia nurodymų iš savo komandos vyriausiojo trenerio Aurimas Mazuras. Na, jauna ir ambicinga, be abejo, yra Raseinių komanda ir net nebijo jokie, jeigu išlaikys. Komandos brandolį kitam sezonui. Raseiniai jau gali bandyti kautis dėl pačių aukščiausių vietų Lietuvos tinklinio lygoje. Čia dar viena klaida, 23-13 ir vos dviejų taškų. Jau betrūksta Vilniečiams iki to, jog švestų pergalę pirmajame šios dienos rungtynių sete. Čia puikiai dabar reagavo į smūgį Raseinių Norvelitos libero žaidėjas Deividas Platonovas, tačiau to neužtenka ir dabar jau set pointas, kurį savo rankose turi Vilniaus Flamingo voliai. Visai neblogai. Čia dabar prie tinklo žaidžia Raseinių Norvelita, tačiau ne. Galiausiai dar vienas taškas, kuri pelno Vilniaus Flamingo voliai ir tuo viskas pirmajame sete baigėsi 25-13. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Wow! Išmanioji Mezon televizija su 37 kanalais tik vienas euras per mėnesį. Įsigijant su internetu už 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma dviejiems metams. SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Grįžtame į Raseinius, kur netrukus antrasis rungtynių setas tarp Vilniaus Flamingo voliai bei Raseinių Norvelitos. Pirmai gana užtikrintai laimėjo Vilniečiai, laimėjo rezultatų 25-13, tuo tarpu mūsų pasiekė žinias iš Kelmės. Taigi jau žinome, pirmąjį finalininką šių metų Lietuvos tinklinio lygoje juo tampa Šiaulių LG Master idėja, kuri serija prieš Kelmės Etovį laimė sausai rezultatų 3-0 ir keliauja šiauliečiai į finalą. Ar jų varžovus sužinosime šiandieną, pamatysime jau mūsų tiesioginės transliacijos metu. Iš Raseinių priminsiu, jog Vilniaus Flamingo voliai tinklinio komanda laimė prieš savo varžovus seriją iki 3 pergalių taipogi rezultatų 2-0 ir viską gali užbaigti jau šį vakarą.
Vienas vienas. Tokie skaičiukai šivės lentėje dabar ir padavimą. Atlieka 15-asis numeris Martinas Jesipenko. Dar vienas taškas Flamingo voliai. Du vienas. Veržiasi į priekį dabar vilniečiai. Bet neilgai išsilaiko tas pranašumas jų komandoje. 2-2. Išlygina rezultatą dabar jau Norvelita. Galingas smūgis dabar ir nieko. Nieko prieš šį smūgį negali padaryti Raseinių. Komando žaidėjai, dar vienas taškas Vilniaus Flamingo voliai. Ekipai dabar. Rezultatyviausias. Tarp kitko pirmajame sete. Vilniaus komandoje buvo ne 9 taškus pelnęs Artūras Vasilievas, 5 taškus. Pelnė Artūras Vincelovičius. Trys-trys. Dabar bent jau kol kas seto pradžioje nelinkė paleisti savo varžovų į priekį Raseinių ekipos žaidėjai. Jie supranta, jog na, kadagi, jeigu ne dabar, pabandyti dar užsikabinti šios dienos rungtynėse. Juolab, jog vėlgi, grįžtant mintimis į tas antrasias tarpusavo rungtynės, būtent antrąjį setą sugebėjo laimėti Raseinių komandos žaidėjai. Na, vėlgi, bent jau vienas laimėtas setas čia savo žiūrovo akivaizdoje Raseiniams būtų visai neblogas rezultatas, nesinorėtų pusfinalio serijos paskutinių rungtynių pralaimėti, manau, sausų rezultatų Raseinių Norvelitai. Ir dabar, kol kas antrajame sete, matome lygią kovą 4-4. Tiesa, taip išsiveržti į priekį ir nepavyksta. Šeimininkams dar vienas taškas, kurį pelno Flamingo voliai. Padavimas ir Artūras Vasilievas. Na, kuomet šis žaidėjas ir liekas savosius padavimus labai daug problemų turi Raseiniai dabar. Gerai, nusužaidę buvo Raseiniškai ir taip, viskas galiausiai vis tiek baigėsi tuo, jog tašką pelno Flamingo voliai. Ir vėl Vasilievas. Dar vienas jo geras smūgis. Ir toliau. Blokuojami Raseinių Norvelito žaidėjų smūgiai. Tiesa, ne visuomet. Tai pavyksta daryti tiksliai. Flamingo voliai šį kartą į jau klaida ir 6-5. Galingai dabar virš tinklo kyla antrasis Vilniaus kolegijos Flamingo voliai numeris Lukas Každalis ir jokių šansų. Nepaliko šio smūgių savo varžovams dabar jis. Pats Každalis ir eina atlikti savojo padavimo. Ir dar vienas smūgis ten, kur nieko nebuvo. Šį kartą tašką pelno Artūras Vincelovičius. Pirmąją zoną skrėja kamuolys ir na, tiesiog. Nei vienas iš Raseinių komandos žaidėjų fiziškai net negalėjo pabandyti atremti šio smūgio, o dabar netiksliai. Kamuolį į varžovų aikštės pusę siunčia Aurimas Mazuras, dar viena klaida ir štai taip. Vėl nepastebimai Flamingo voliai kuriasi savo pranašumą sėdasi. Ant solelio Mazuras, Raseinių komandos gretose vietoje pasirodė Rokas Vaškevičius. Puikiai kamuolį dabar priėmė Artūrą Vasiliev, tačiau
išsigelbėti. Vis tiek nepavyksta. Vilniaus komandos žaidėjams. Roko Vaškevičiaus padavimas. Ir puikiai, puikiai savo padavimą dabar atliko Vaškevičius, tačiau žaidimas tęsiasi puola Raseinių komanda. Ir už aikštės ribų skrėja šis kamuolys. Audrius Knašas siunčia jį netiksliai. Na ir štai iš tokių smulkių detalių, sakyčiau, ir susideda tas Vilniaus Flamingo voliai pranašumas šios dienos rungtynėse. Tokių klaidų, kuomet tikrai viena nebloga situacija smūgiams turi tiek vienos, tiek kitos komandos žaidėjai, praktiškai nedaro Vilniaus Flamingo voliai, tuo tarpu Raseinių ekipa neišnaudoja savųjų progų ir už tai reikia brangiai mokėti. Raseiniams jie atsilieka 11-6. Antrajame sete ir Raseinių vyriausias treneris prašo minutės pertraukėlės. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Wow! Išmanioji Mezon televizija su 37 kanalais tik vienas euras per mėnesį. Įsigijant su internetu už 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Baigėsi pertraukėlė, kurios buvo paprašęs vyriausiasis Raseinių Norvilitos treneris Nekrašas. Ir pažiūrėsime, galbūt pavyko įdiegti kažkokių tai korekcijų savo komandos žaidime dabar Raseiniams. Po praėjusio susitikimo Nekrašas buvo patenkintas iš dalies savo komandos žaidimu. Jis teigė, jog komanda žaidė jau tikrai geriau negu per pirmąsias tarpusavio rungtynes, tačiau tų klaidų, kurias daro Raseiniškai, žaidime vis dar per daug. Taip, pagerino ženkliai tokius žaidimo komponentus kaip užtvaros ar priėmimas. Raseinių komanda antrosios rungtynėse ir šiandien priėmime praktiškai nedaug klaidų tikrai daro Raseinių Norvelita, daug daugiau jų klaidų bei varžovų taškų matome iš tokių situacijų, kuomet tiesiog patys Norvelito žaidėjai nesugeba išnaudoti savo susikurtų progų ir prie tinklo taipogi. Intamas Vilniaus Flamingo voliai žaidėjų pranašumas stiprus ir galingi fiziškai. Flamingo voliai tinklininkai karts nuo karto sugeba pralaužti galingais smūgiais Norvelitos gynybę. Čia dabar puikiai atliktas smūgis ir Norvelita. Grįžta į antrąjį setą. Taip galima išsireikšti dabar 11-10. Savosius padavimus ir toliau. Atlieka Audrius Žagužauskas. Ir tikrai turi daug problemų priimdami šios varžovo padavimus dabar Flamingo voliai. Tiesa, pavyksta. Šį kartą pavyksta atremti varžovo smūgį ir galiausiai klysta jau Norvelita. 12-10, bet kokiu atveju pavyko priartėti kažkiek prie savo varžovų Raseiniams. Gerai, dabar labai žaidžia Lukas Každalis. Iš sudėtingos situacijos traukiamas kamuolys, tačiau Raseiniai ir toliau įjungia aukštesnę pavarą, dar vienas taškas šiai komandai. Sėdasi ant solelio Raseinių ekipos libero Deividas Platonovas, vietoj jo Remigijus Vitkus aikštėje. Ir dabar gali pabandyti Norvelita perlaužti rungtynių eigą. Na, jeigu ne rungtynių, tai bent jau antrojo seto. Tiesa, dabar jau nepavyksta priimti kamuolio sėkmingai Gyčiui Antanavičiui. Flamingo voliai. Padavimas Vincelovičius atliko jį, o čia gerai. Žaidžia trečiojoje
pozicijoje dabar Raseinių komandos trečioje zonoje. Raseinių komandos žaidėjai smūgis į bloką ar nuo to bloko. Kamuolys tiesiog palieka aikštę, taigi taškas Norvelitai. Tiesa, atliekant savo įpadavimą jau klysta. Norvelita ir štai taip, lygioje vietoje dovanoja tašką Flamingo Voliai tinklininkams. Keturiolika, dvylika. Daumanto Katino padavimas. Ir vėl. Marvelita sugeba susitvarkyti šioje situacijoje. 14-13. Padavimą atlikti. Eina Audrius Knašas, vienas geriausių smūgiuotojų Raseinių ekipoje. 14-14 Flamingo Volė ir 14-14 Vėlygų. Ragina savo komandos auklėtinius nesustoti. Dabar Robertas Nekrašas. Jis supranta, jog galima, tikrai galima šiame sete kabintis dėl pergalės. Tačiau nenori tikrai paleisti antrojo seto iš savo rankų Flamingo Voliai tinklininkai. Jie turėjo vienu metu, jeigu neklystu, ir keturių į taškų pranašumą. Dabar jie vienu taškų priekyje. Netikslus padavimas, klysta ir Vilniečiai lygioje vietoje. Remigijus Vitkus, jo planeris. Su kamuoliu dabar jau Vilniaus tinklinio komanda ir čia didžiausias galvos skausmas šios dienos rungtynėse Raseinių Norvelitai Artūras Vasilievas. Dar viena smūgį atlieka, po kurio vėl minimaliai, tačiau priekyje Flamingo Voliai 16-15. Ir gražiai, dabar jau gražiai susitvarko su savosiomis užduotimis Artūras Vincelovičius. Jo galingas smūgis liečia dar kamuolys prieš nusileisdamas ant žemės vieną iš Raseinių komandos žaidėjų. Čia keitimas Norvelitos gretose, sėdasi ant solelio devintasis numeris Rokas Vaškevičius, vietojo grįžta Aurimas Mazuras. Matėme jau Mazuro rungtyniaujantį šiandieną ir pavyksta rezultatyviai šią ataką užbaigti Norvelitai. Mazuro eilė atlikti padavimus. Audringai palaiko čia susirinkę Raseinių komandos gerbėjai savo numylėtinius. Septyniolika, šį kartą jau netoks tikslus Vincelovičius. Po jo smūgio kamuolys palieka aikštę. 17-17 lygų ir antrajame sete jau matome kur kas lygesnė ir atkaklesnė kova. Daug žaidimo būtent per Vincelovičių pastaruoju metu. Tiesa, dabar jau Norvelita veržiasi į priekį. Jie turi vieno taško pranašumo, 18-17. Kritinis šio antrojo seto momentas. Mazuro padavimas. Priima sėkmingai kamuolį Vilniečiai. Mazuras, galingas jo smūgis ir Aurimas Mazuras dvigubina savo komandos pranašumą. 19-17 Raseinių Norvelita veržiasi į priekį ir varžovų. Komandos vyriausiasis treneris priverstas prašyti minutės pertraukėlės. Credit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Wow! Išmanioji Mezon televizija su 37 kanalais tik vienas euras per mėnesį. Įsigijant su internetu už 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma dviejiems metams. SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Credit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas.
demonstruoja charakterį šio antrojo seto metu. Raseinių Norvelita vienu metu atsilikinėjusi jau gana ženkliai nuo savo varžovų iš sostinės. Dabar jie yra priekyje 19-17. Tiesa, Vilniaus Flamingo voliai tinklininkai iš karto po minutės per trukelės, kurios buvo paprašę šios komandos vyriausias treneris mažina savo atsilikimą 19-18 ir dabar jau jie turi padavimą. Jonas Rakickas atliks jį. Kova prie tinklo ir taškas Norvelitai. Nestipriai, bet užtikrintai dabar siunčiamas kamuolys į Vilniaus Flamingo voliai aikštės pusę ir nieko čia padaryti nebegalėjo. Vilniečiai 20-18 vėl gražina savo dviejų taškų pranašumą šiame sete Norvelita. Žagužauskas į jo smūgis. Ir toliau sėkmingai savus smūgius atlikinėja Vilniaus Flamingo voliai. Žaidėjas Arturas Vincelovičius. Iš trečiosios zonos dabar jis siunčia kamuolį į varžovų bloką ir nuo Raseinių komandos žaidėjų kamuolys paliko aikštės ribas. Puikiai, sakyčiau, į Raseinių Norvelitos žaidimą nuo solelio įsijungia pakilęs Aurimas Samazuras. Tiesa, dabar nepavyksta ir jam, ir jo komandos draugams pelnyti taško. Esant rezultatui 20-20, dar vieną minutės pertraukėlė. Credit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Wow! Išmanioji Mezon televizija su 37 kanalais tik vienas euras per mėnesį. Įsigijant su internetu už 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Credit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Na, kupina. Šią savaitę Raseinių miestui sporto, kaip daugelis galbūt ir žinote, nacionalinė krepšinio lygoje šio miesto komanda taipogi žaidė pusfinalio etape, žaidė su Marijampolės Sūduva ir pralaimėjo. Ta pusfinalio serija sausai 3-0. Norisi be abejo visiems miestelėnams, jog bent tinklinio komandai pavyktų nesausų rezultatų užbaigti šią seriją prieš Vilniaus Flamingo volį ir dabar. Antrajame sete gali, tikrai gali dar pamėginti pakovoti dėl taško. Raseinių komandos žaidėjai 21-20 jau į priekį veržiasi Flamingo volį 3-0. Atkarpėlę laimi vilniečiai. Padavimą atliko Dimitrijus Lominas. Klysta dabar jau Arturas Vincelovičius, bene ryškiausia asmenybė antrajame sete. Ir po šios vilniečių klaidos vėl lygų 21-21. Čia dabar jau užtikrintai žaidžia Martinas Miliukas vėlgi. Iš to pačio taško kaip įprasta. Pastaruoju metu, tiesa, šį kartą jau tiksliai ir užtikrintai žaidžia vilniečiai. Kaip dabar nedovanotinai klysta tas pats Artūras Vincelovičius. Į tinklą skrėjo jo smūgiuotas kamuolys ir namatydamas jog stringa Vincelovičiaus žaidimas sodina. Jį ant suolelio dabar vyriausias treneris vietojo leisdamas Robertą Juknevičių. Lemiamoms antrojo seto minutėms. Stankevičius atliko šį padavimą. Turėjo daug nemalonumų priimdami kamuolį vilniečiai, tačiau galiausiai jie uždirba tašką 23-22. Priekyje Flamingo volė jo kamuolį. Dabar savo rankose turi Daumantas Katinas ir jo padavimas. Jo komandai esant labai netoli to, jog laimėtų ir antrąjį rungtynių setą.
Katinas, jo smūgis. Kol kas be didesnių problemų žaidžia Raseiniai. Ir taškas Norvelitai. Arminas Beišys, dabar jis sužaidžia užtikrintai ir lygina rezultatą. Vėlgi. Kamuolys dabar jau Raseinių žaidėjų rankose. Keitimas sėdasi ant solelio Beišys. Vietojo matome aikštėje Audrių Knašą. Raseinių gretose ir na taip. Audrius Knašas. Vienas geriausių. Kamulio padavinėtojų Raseinių ekipoje. Galingas jo smūgis tiesa. Sėkmingai priėmime žaidžia Vilniečiai ir taškas Vilniaus Flamingo voliai. Nedaug trūko iki sėkmės šioje situacijoje Raseinių Norvelitai, tačiau patikimai. Dabar priėmime žaidžia Flamingo voliai ir jie turi set pointą savo rankose. Martynas Miliukas, jo smūgis. Įtampa netyvyro ore dabar, na, ar pavyks. Šiuo smūgiu išplėšti pergalę antrajame sete Flamingo voliai, taip ir atsitinka. Galima tikrai pagirti ir pasveikinti Raseinių Norvelitą už tai, kai jie pademonstravo antrajame rungtynių sete, tačiau pabaiga drausmingiau ir vėl sužaidžia Flamingo voliai. Tinklininkai, kurie veržiasi šios dienos rungtynėse rezultatu 2-0 į priekį ir na, pažiūrėsime, ar pavyks dar kažką šiandieną nuveikti Raseinių Norvelitai. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Wow! Išmanioji Mezon televizija su 37 kanalais tik vienas euras per mėnesį. Įsigijant su internetu už 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Trečiasis setas tarp Raseinių Norvelitos ir jų varžovų iš sostinės Vilniaus Flamingo voliai. Ekipų mūsų visų dėmesį šiek tiek statistikos iš pirmųjų dviejų setų, taigi rezultatyviausių žaidėjai. Abiejose ekipose yra šie Artūras Vasiljevas,
yra pats rezultatyviausias žaidėjas kol kas Vilniaus Flamingo Voliai ekipoje. Jo sąskaitoje 17 taškų, 10 yra pelnęs Lukas Každalis, 14 Artūras Vincelovičius. Tuo tarpu rezultatyviausias žaidėjai Raseinių Norvelitoje yra šie 13. Pelnė Audrius Knašas, 12 Aurimas Mazuras, ir būtent su Aurimo Mazuro pasirodymu, sakyčiau, atsigavo Raseinių Norvelito žaidimas antrojo seto metu. 7 taškus yra pelnęs Patrikas Stankevičius Raseinių Norvelitai. Taigi tokie pagrindiniai skaičiai, kalbant apie įvarčių statistiką. Ir dabar Raseinių Norvelita turi galimybę šiek tiek sušvelninti rezultatą šio seto metu. Jie pralaimėjo pirmosius du, tiesa, šie pirmi du setai buvo labai skirtingi, jeigu pirmajame Raseinių Norvelita praktiškai neturėjo jokių galimybių pakovoti dėl pergalės, tai antrajame buvo tik paskutiniais padavimais, tik paskutiniais prisilietimais prie kamuolio. Pergalę išplėšė Vilniaus Flamingo Voliai, kurie dabar vėlgi pradeda geriau ir trečiąjį rungtynių setą 3-1. Kaip jau ir minėjau, tiems, kurie galbūt vieno pradžių nežiūri mūsų tiesioginę transliaciją, priminsiu, jog vieną finalininką jau žinome 100%, jais tapo Šiaulių LG Master ID tinklininkai, kurie savo pusfinalio seriją taipogi 3-0 laimėjo prieš Kelmės Setovį. Ir jeigu grįžtumėm toje serijoje į pačias pirmąsias rungtynes, tai sakyčiau, jog tas rezultatas 3-0 toje serijoje man yra bent jau netikėtas, nes Kelmės Setovis pirmajame mače laimėjo pirmosius du setus ir buvo labai arti pergalės į jau varžovų aikštėje. Ir vėliau sugebėjo sugrįžti į tas rungtynės šiauliečiai. Vėliau sekė pergalė 3-0 antrajame mače ir šiandien šiauliečiai vėlgi be didesnio vargo 3-1 nugalėjo Kelmės Setovį. Įdomus faktas apie Kelmės klubą yra tas, jog iki pusfinalio etapo Kelmės klubas nebuvo patyręs nei vieno pralaimėjimo. Na taip, nežaidė reguliariajame sezone nei Šiaulių, nei Vilniaus klubai, tačiau bet kokiu atveju žygiuoti be pralaimėjimo ir žygiuoti taip užtikrintai iki pat pusfinalio etapo Kelmės tinklininkų buvo tikrai labai geras rezultatas. Įdomu bus stebėti, kaip kelmiškai sugebės save nuteikti kovai dėl trečiosios vietos. Na, būkime realistais, panašu, jog dėl trečiosios vietos jiems teks kautis būtent su Raseinių Norvelita, su komanda, kuria šiame sezone jau yra nekartai veikia. Jie dabar minutės pertraukėlė čia Raseinuose. Norvelitai nesėkmingai pradėjus trečiąjį rungtynių setą, rezultatui esant 2-6. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Wow! Išmanioji Mezon televizija su 37 kanalais tik 1 euras per mėnesį. Įsigijant su internetu už 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Ir toliau, trečiajame sete panašu, jog didesnių problemų Vilniaus Flamingo Voliai tinklininkai neturi. Jie ir toliau didina savo pranašumą, rezultatas jau 7-2. Ir ar tik nebus viskas, visos jėgos Raseinių Norvelitos ekipos žaidėjų išnaudotos antrajame sete. Taip, jie sugebėjo mesti gana rimtą iššūkį to seto metu savo varžovams. Iš Vilniaus trečiajame sete vėlgi nieko panašaus kol kas nematome. 8-2. Flamingo Voliai jau daugiau negu įtikinamas pranašumas. 6 taškais prieki vilniečiai. Ir padavimą atlieka Daumantas Katinas. Klysta. Klysta dabar Katinas. Katinas.
Per pirmosius du setus 6. Jo padavimai buvo baigęsi įvarčiais ir dvi klaidas. Buvo padaręs jis, dabar padarė trečiąją klaidą. Daumantas Katinas padovanojo tašką Raseinių Norvelitai. Padavimas, kurį dabar jau atliks Martynas Miliukas. Jo. Smūgis. Rezultatas 9-3. Gerai, dabar žaidžia tas pats Miliukas, tačiau ne iki galo. Pritrūksta šiek tiek tikslumo jam priėmime. Nedaug žaidė pirmųjų dviejų setų metu Martynas Miliukas. Dabar dar vienas keitimas. Flamingo voliai gretose sėdasi ant solelio Jonas Rakickas vietojo Karolis Rimkus. Taipogi žaidėjas, kurio rungtyniaujančio šiandieną dar nematėme, ne taip. Gali Vasilijus Burakinskis leisti dabar savo komandos žaidėjams, tiems, kurie galbūt mažiau rungtyniauja, pasireikšti. Vis tik jo komanda pirmauja pagal setus rezultatų 2-0, na ir šiame trečiajame sete jau 6 taškų pranašumą yra įgyję vilniečiai. Každalio padavimas. Štai taip, blokuoja dabar Raseinių komandos žaidėjų smūgį dvigubų bloku. Ką tik aikštėje pasirodęs Karolis Rimkus ir jo kolega Dimitrijus Slominas. Vienuolika-keturi. Tokie skaičiai švieslentėje. Každalis. Jo, padavimas, na, Každalis su savaisiais padavimais tvarkosi labai neblogai. 6 taškus vien paduodamas kamuolį. Jau yra pelnęs šiandieną jis. O čia dabar minutės pertraukėlė 12-4. Pirmaujant Flamingo voliai komandai. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Wow! Išmanioji Mezon televizija su 37 kanalais tik vienas euras per mėnesį. Įsigijant su internetu už 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklinio rėmėjas. Grįžtame į Raseinius. Trečiasis setas tarp Raseinių Norvelitos ir Vilniaus Flamingo voliai. 12-5, kiek mažina savąjį deficitą dabar Raseinių tinklininkai. Ir padavimą atlikinėja dabar būtent į jie. Dvyliktasis Raseinių Norvelitos numeris Audrius Žakužauskas. Tai taip, galingai dabar smūgiuoja kamuolį. Septintasis Flamingo voliai numeris Robertas Juknevičius. Galingas, labai galingas jo smūgis. Dar vienas žaidėjas, kuris, na, rungtyniavo šiek tiek antrajame sete, tačiau taškų nebuvo pelnęs. Trylika penki ir vėl iš trečiosios zonos dabar žaidžia sėkmingai Flamingo voliai tinklininkai. Daumantas Katinas įsirašo dar vieną pelnytą tašką savo. 14-5 ir čia klaida. Klaida padavimą atliekant Karoliui Rimkui ir vietojo. Aikštėje dabar pasirodo Flamingo voliai libero Tomas Gavrilovas. Gerai, priėmime dabar žaidžia vilniečiai. Aleksandras Klenko čia
turėtų sulaukti pagyrų. Tiek iš savo komandos draugų, tiek iš vyriausiojo trenerio. Jis šiame epizode padarė viską labai tiksliai, labai užtikrintai. Ir būtent jo, dėka dabar tašką pelno Flamingo volėjo padavimą. Atliks Dimitrijus Suominas. Galingas Dimitrijus smūgis. Vėl tas pats Šluominas, jis kelia kamuolį aukštyn prie tinklo, bet kol kas taško nėra. Gerai, žaidžia Gavrilovas. Ir vėl Gavrilovas puikiai dorojasi su savosiomis užduotimis. Ir taškas, kurį dabar pelno Martynas Miliukas, sėkmingai, taipogi, sakyčiau, įsiliejasi Flamingo volį. Komandos šešetą aikštėje. Įnešė šiek tiek šviežumo Miliukas volį komandos žaidime. Šiek tiek nestandartinių, galbūt, sakyčiau, sprendimo būdų. Ir vėl tas pats mano minėtas Martynas Miliukas, jis trečiajame sete žaidžia tikrai pagirtinai. Jau ne pirmą kartą. Štai tai, puikiai. Rungtyniauja jis ir dabar jau 17-6 Flamingo voliai. Belieka, sakykime taip, formalumas. Tiek šios dienos rungtynėse, tiek šioje pusfinalio serijoje. Ir na tikrai, laukia mūsų dar kartelį. Pasikartojant labai įdomus finalas tarp Vilniaus Flamingo volei kolegijos bei Šiaulių LG Master ekipų. Abi komandos šį sezoną rungtynėvę Baltijos tinklinio lygoje sukaupė nemažai patirties, tiesa taip, joms sekėsi skirtingai Baltijos pirmenybėse. Jie atkrintamasias varžybas nepatekė. Šiaulių tinklininkai liko 9 reguliariajame sezone, tuo tarpu Vilniaus Flamingo volį užėmė 4 poziciją ir na, gal net kiek netikėtai. Jau ketvirtfinalyje turėjo pripažinti Rakverės klubo pranašumą. Nusivylęs buvo šio be abejo komandos pasirodymų ketvirtfinalyje. Ekipos vyriausiasis treneris ir kalbėjo jis apie tai, jog dabar būtina susikoncentruoti į Lietuvos nacionalinės pirmenybės ir padovanoti gerbėjams bent jau šį titulą. Šluomino galingas smūgis. Čia gerai, dabar jau žaidžia 7 numeris. Juchnevič, jo, galingas smūgis, po kurio kamuolys liečia vieną iš Raseinių komandos žaidėjų ir tad tik tuomet palieka aikštės ribas. Sėdasi ant solelio Vilniaus Flamingo voliai kapitonas Dimitrijus Šluominas, vietojo pasirodo aikštėje Daumantas Katinas, jeigu neklystų, tai būtent jis turėjo žengti į aikštę. 26, na ir taip, šiame susitikime jau belieka tik formalumas. Antrajame sete tikrai galėjo pakovoti dėl pergalės ir dėl vieno taško Raseinių Norvelita šiek tiek pritrūko. Gali pasidžiaugti bent jau to. Na, Raseinių, jog šios serijos metu vieną setą jiems laimėti pavyko, jie laimėjo. Antrąjį rungtynių setą antrosios rungtynėse Vilniuje. Ir na, ne visiškai sausai pralaimi šį pusfinalį Raseiniškai. Na ir dabar, garbingai, iki pat pabaigos grumėsi Norvelita, dar vienas taškas jiems padavimą. Eina atlikti Patrikas Stankevičius. Vienas rezultatyvesnių Norvelitos žaidėjų šiame mače. Tašką dabar jau pelno Daumantas Katinas. 21-8. Robert Juchnevič su kamuoliu ir jo padavimas. Stiprus smūgis.
Užsitęsusi ataka, dabar jau smūgį atlieka Raseinių Norvelita ir taškas jiems. Pasižymi dabar Tadas Rasiukas šiame epizode. 11-asis Norvelitos komandos numeris. Jo, galingas smūgis, prieš kurį nieko negalėjo pastatyti Vilniaus Flamingo voliai. Padavimą atlieka Arminas Beišys. Ir čia. Robert Juknevič dar kartelį uždirba tašką savo komandai. 3 taškai skiria Vilniaus Flamingo voliai nuo pergalės šios dienos rungtynėse ir visoje šioje pusfinalio serijoje. Galingai dabar blokuoja varžovų smūgį dvigubų blokų Vilniaus Flamingo voliai. Na, finalai vyks Lietuvos tinklinio lygoje balandžio 8-9 dienomis ir visas poras, kurios susitiks ten jau, kaip ir žinome. Na, čia belieka formalumas, match pointas, kurį dabar savo rankose turi Raseinių komanda. 24-9 daugiau negu užtikrinta jų pergalė trečiajame rungtynių sete, tačiau 10-ąjį tašką Norvelitai pavyksta pelnyti, jie bent jau šiek tiek sušvelina savo į deficitą ir netokiu triškinamu rezultatu pralaimi šį trečiąjį rungtynių setą. Dar turi galimybę šiek tiek sumažinti savo į atsilikimą dabar Raseinių komanda. Bent jau kol kas to daryti nepavyksta. Su kamoliu Vilniaus Flamingo voliai ir taip, tai yra viskas. Martynas Semiliukas, būtent jis, užbaigė šias rungtynės pelnydamas tašką. Puikiai sužaidė trečiąjį rungtynių setą, bene naudingiausias ir pastebimiausias žaidėjas Vilniaus klube. Trečiojo seto metu buvo Martynas Semiliukas. Sveikinimai Vilniaus komandos gerbėjams, jų komanda keliauja į finalą. Raseinių ekipa turės tenkintis kova dėl trečiosios vietos. Na, o mes, Delfi TV, savo šios dienos tiesioginę transliaciją iš Raseinių jau baigiame. Gero jums likusio vakaro ir iki kitų susitikimų. Kredit 24. Pagrindinis Lietuvos tinklas.